Suvedžinkis. Tai laba diena visiems. Man buvo be galo smagu matyti visų veidus. Amžini studentai, ar kaip jūs pavadinti. Iš tikrųjų tai noriu pasveikinti, nes tai yra nuostabu siekti žinių. Tik noriu pasakyti, kad žinių siekimas tai yra svajonė, kuri niekada pilnai neįvykdoma. Žmogus ir miršta, gerai jeigu miršta siekdamas naujienų. Aš savo ruoštų stengsiuosi kai ką pateikti. Mano pranešimas yra paremtas ir paskutinių 15 metų Nobelio premijos laureatų darbais. Tai yra naujienos, kurios dar medicinos vadovėliuose, biologijos kursuose, vidurinėse mokyklose apie juos dar nekalbama. Iš kitos pusės yra ir dalykų ne tik tai naujų, bet seni, tačiau jos mokslo pažangos dėka pasikeitė požiūris. Ir apie visą tai dabar kalbėsiu, kaip supratote, liesdamas pagrindinį dalyką, tai energija. Ta žodį energiją mes naudojam kiekvieną beveik valandą. Sakome, žmogus energingas, žmogus mažai energingas, aš šiandien neturiu energijos ir taip toliau, kitas pavogė mano energiją. Tai, žinoma, kalba eina ne apie tą energiją, kuri parduotuvėse ant maisto produktų maišelių išmatuota yra, kiek kilokalorijų energijos gaunam. Bet eina kalba apie gyvybinę energiją arba vitalinę energiją. Bet noriu pasakyti pirmiau, kad iki šiol mes nežinom, negalim atsakyti pilnai klausimą, kas yra žmogus. Galbūt jūsų universitete tą atsakymą jau gavot, tačiau iš tikrųjų net buvusioje akademinėje sesijoje taip ir liko neišspręsta iš tikrųjų, kas tai yra žmogus. Tuo pačiu. Ir noriu palyginti su kokia nors mašina. Jeigu mes jos sudėties nežinome, man reikėtų atsakyti klausimą gyvybė. Jau žmonės stengiasi, mokslininkai, medikai, beveik pamėgdžioti Dievą, sukurti ir dirbtinius organus, išauginti ir taip toliau, ląstelę pabandyti sukurti, tačiau iš tikrųjų tą ląstelę, kurią jau dabar gali sukurti, tai tik tai į ją įdėjus gyvybės elementus, ar tai įdėjus atitinkamą sėklą, ar taip toliau. Ir lieka iki šiol stebėtina, iš kur atsiranda ta gyvybė. Kokia tai mažytė sėkla, net įsilaikosi faraono kape nuo seniausių laikų, ją galima sudaiginti ir išauga kažkoks didelis augalas. Dėka tos energijos, kurią galima vadinti būtent gyvybinė ar vitalinė energija. Ir tik tai teko atsisukus į rytų filosofiją ir į tradicinę mediciną rasti atsakymą. Ten yra pripažįstama ta gyvybinė energija, kuri ajurvedoj, indų filosofija yra vadinama prana, daugelis to žinote, kinų, či ir taip toliau. Ir visi vienbalsiai, senoviniai tie raštai konstatuoja, kad ta gyvybė vitalinė yra iš visatos, iš kosmoso. Ta gyvybė palaiko ir būtent mūsų egzistavimą. Žmogų, rytų filosofiją, aš darysiu nedidelį ekskursą į tą rytų filosofiją, tvirtina, kad viskas šiame pasaulyje, gamtoj, taip pat ir mes, susidarom iš 5 pirmapradžių elementų. Kartais tie elementai yra kairiai pusėje parodyti, vadinami yra kaip ir stichijos. Kad būtų suprantamiau ir neatrodytų taip labai mistiškai, aš palyginu maždaug su šiuolaikiniam savokom, kad erdvės ar eterio
energija tai atitinka atominė, oro elektrinė, ugnies spindulinė, vandens cheminė ir žemės fizinė energija. Ir noris parodyti tą nuostabų kiniečių energijos, gyvybinės energijos ratą, kuris taip sunkiai prigyja mūsų sąvokai. Kodėl? Todėl, kad mes bijom ir nesuprantam, prie ko čia yra tokie mistiniai pavadinimai. 5 pirmapradžiai elementai arba stichijos ryšasi su mūsų organais, o pavadinimai keisti. Metalas, medis, ugnis ir taip toliau. Tai kiekvienas jų prasme, aš tai paaiškinsiu trumpai, atitinka vieną ar kitą organą ir viskas tas yra sujungta viename, kažkaip, nelabai šviežiai. Nu, tiek to, aš gal ir be to paaiškinsiu. Raudona. Nematyti. Tai nieko. Tai va, pažiūrėkime, sakysim, į medį. Ką reiškia medis? Medis tai atitinka kepenis ir tulžį. Ir kartais, jeigu pradeda blogai funkcionuoti kepenis, atsiranda kokie tai simptomai, gal mes be reikalo gydome ir nukreipiam visą savo dėmesį į kepenis. Pažiūrėkime rodiklį. Žemiau yra vanduo, kuris atstovauja inkstus arba urogenitalinę sistemą. Ir viskas yra labai paprasta. Jeigu nepakanka vandens, tai medis negali gerai funkcionuoti. Jis negali gerai gyvuoti. Ir gal po kepenų patologijos, po kepenų sutrikimų funkcijos, sutrikimų simptomų, slypi inkstų patologija. Arba einam toliau. Medis, o virš jo rodiklė eina į ugnį. Ugnis atstovauja mūsų širdį, mūsų širdies kraujagyslių sistemą. Tai vėl labai aišku yra. Jeigu medžio yra nepakankamai, ugnies bus nepakankamai ir sutriks mūsų kraujagyslių ir širdies kraujo apytakos sistemai. Tai va, tas medis ir ryšys tarp tų visų pasirodo nėra toks paprastas ir viskas remiasi energija. Jeigu vienas iš tų elementų pirmapradžių stichijų negauna pakankamai energijos iš kitų, sutrinka funkcija. Yra tokia schema, turint galima aiškintis apie tikras to sutrikimo priežastis. Žmogų reikia suprasti ne taip, kaip neretai mes sveikatos apsaugoj dėmesį kreipiam tik į kūną, bet kūnas, tegu jis būna apačioj, virš kūno mes turime jausmus, turime protą, bet reikia pasakyti, kad ne visada taip yra, kad kaip čia parodėta, protas, jausmai yra aukščiau kūno, gali būti ir atvirkščiai. Ir kūnas, kaip žinom, veikia į mūsų jausmus ir veikia į mūsų protą ir ne visada protas valdo mūsų kūną. Tačiau jeigu mes pakylam dar vieną laiptelį aukščiau, kur parašyta yra ego, mūsų savasis aš, savanaudiškas, jeigu mes tą savo savanaudiškumą peržengiam, tai mes tampam išmintingi, mes įgyjame platų intelektą. Ir tada išmintis sugeba valdyti, numalšina mūsų ego, valdo mūsų kūną, valdo mūsų jausmus. Dar aukščiau yra siela, bet čia jau gal apie ją plačiau nekalbėsiu. Tai va dabar galim prieiti prie tokios savokos, kad sveikata yra kūno, tų elementų, kurios holistikoje rodžiau, jausmų, proto, dvasios ir sielos darna. Kūno, dvasios ir sielos darna. Ir būtinai pažymėti energinio balanso fone. Apie tai toliau ir kalbėsime. Galima ir tą paprastą dar išvadą padaryti, kad viskas, kas nenatūralu, kas prieštarauja harmonijai su gamta,
ardo energijos balansą ir tą pačią sveikatą. Reiškia, sveikata yra energinis balansas, o kas nenatūralu, ardo ir tą pačią sveikatą. Tad Indija, kur teko būti, nustebau, kad ten visos moterų kosmetinės priemonės, pradedant lūpų dažais, jas galima praryti ir nieko blogo neatsitinka. Kodėl? Todėl, kad jos yra natūralios, jos pagamintos yra iš kokių nors žolių, iš lapų, iš natūralių dalykų ir reiškia neprieštarauja gamtai. Ir moteris Indija ne tik tai gražiai pačios dažosi, bet netgi jų dievai, skulptūros ir pėdų nagai spalvoti ir pačios gražiai atrodo, bet naudoja natūralius produktus. Arba, sakysim, skalbimo milteliai. Irgi yra iš kažkokio augalų ir priešingai mūsų milteliams, kurie turi daug toksinių medžiagų, ten galima praryti ir nieko blogo nesitiktų. Aš tai populiariai pailiustravau, kas yra natūralu, kas prieštarauja. Tai aiškus dalykas yra, kad noriu pabrėžti, kad nuo tos gyvybinės energijos atskirti sveikatos neįmanoma. Jeigu žmogus sako, kad jis yra sveikas, bet jis neturi pakankamai energijos, tai negalima sakyti, kad jis yra sveikas. Ir stengsiuos šioj paskaitoj įrodyti, kad žmogus tai yra energinis sutvėrimas, energinis kūnas. Ir galų gale ligų priežastis. Mes, vakarų medicinos atstovai, pastoviai ieškom ligos priežasčių. Tai vadinam etiopatologija, etiopatogenezė. Iš kur kyla lygos? Deja, ne visų lygų priežasčių pavyksta surasti. Kada nežinom priežastį, sunku ir gydyti. Tuo tarpu nustebau, kad ajurvedai tai nesudaro problemą. Kadangi lygų priežastis tai yra energinio balanso sutrikimai. Aš nustebau. Sakau, kaip jūs galite sakyti, kad jūs pašalinat priežastį, jeigu jos nežinom. Bet jie žino, jie pamato dar, kol atsiranda simptomai, lygos simptomai, tai yra iki klinikiniai stadijai, kad jau yra sutrikęs energinis balansas. Mes toliau kalbėsim, kas jį suardo, kas jį sutrikdo. Bet tai yra pagrindas atsiras lygoms. Lygos atsiranda dažniausiai ten, kur yra kokia nors silpnesnė vieta mūsų organizme. Tai yra sena taisyklė, gerai žinoma, lotiniškai tai sakoma locus minoris rezistencija, kur yra mažiausia pasipriešinimo vieta. Deja, ir nuo gimimo genetiškai, ir gimstant, jeigu vyksta kokia tai trauma, absoliučiai sveikų žmonių gal ir nėra. Tas silpnas vietas beveik visi turi. Ir atsiradus kokiam nors balansams, kokiams nors priežastims lygų, ten būtent ir kaupiasi tie simptomai, kurie pasireiškia ar sąnarių skausmais, ar stuburo ir taip toliau. Energinio balanso sutrikimai tai gali būti dėl to, kad nepakankamai gauna energijos arba įeina į organizmą, bet jos cirkuliacija kanalais, kurie yra tam skirti, nevyksta. Ten yra susidarę kamščiai. Vienu metu apie 60-osius metus, čia toks mažas nukrypimas, Amerikoje atsirado mokslininkas Vilhelmas Reichas, kuris beveik jam pasisekė nustatyti, kad yra apie mūsų supančiam lauke yra organas, kaip jis pavadino, ta vitalinė energija. Ir jis sukūrė tokį aparatą, kuris čia kairiai pusėje parodyta nelabai aiškiai, obuolys paprastas ir dešiniai pusėje užkrautas energija. Ir jo buvo idėja tokia, kad žmogus gimsta tarsi su akumuliatoriu, kuris amžium išsenka ir gerai, jeigu galima pakrauti, jeigu yra būdų, o jeigu ne,
tai kaip ir bet kuris prietaisas akumuliatoriui išsekus nustoja veikti. Liūdna buvo Vilhelmo Reicho pabaiga gyvenimo. Amerikos gydytojų asociacija išsigandė, kad jis visus išgydys, papildys energiją, neliks ligonių ir jį apkaltino šarlatanizmu, pasisekė uždaryti į kalėjimą ir jis ten po 5-6 metų mirė. Po to jį, kaip pas mus mėgstama, reabilitavo po mirties. To dabar, aišku, jums jau rūpi žinot, kaip mes tą vitalinę energiją gaunam, kaip ją galim pasipildyti. Gal tai yra kiek tai truputį priekį man reikia užbėgti. Pakalbėsim, kas tai yra ta energinė sistema, kuri iš kosmoso paima energiją, su kuria mes gimstam. Kvėpuodami, kas iš jūsų susipažinę su joga, tai vienas iš kvėpavimo pratimų pranajama, kuris į mūsų organizmą leidžia priimti daugiau energijos. Yra paprastas dalykas, mums reikia gerti, mums reikia valgyti. Kas tas yra gyvas vanduo? Virintas vanduo, aišku, yra negyvas. Tai iš karto sąrašėlis didelis, arbata, kava, kakao ir taip toliau, jau čia mes geriam negyvą vandenį. O mūsų organizmui reikia turėti gyvą vandenį, kuris organizme restruktūrizuojasi, išsidėsto klasteriais. Ir aišku, jis jau nebelieka panašus į vandenį, tai yra struktūrinis vanduo, kurį galbūt galima gauti iš šaltinių tiesiai, gryno vandens šaltinių, iš tirpstančio ledo galima gauti, galų gale panaudojant filtrus, ar dar labiau aš rekomenduočiau jonizuojant vandenį. Jo jonizavimas vandens yra tas svarbus, kad atskiria rūgščią dalį su atitinkamas elementais nuo šarminio. Mums reikia pastoviai rūpintis organizmo šarminimu. O rūgšti terpė sendina, ne tik sendina, ląstelės vėžinės gali vystytis tik tai rūgščioj terpėj. Tai yra žemiau 5-6 pH. Tarp kitko, Coca-Cola turi maždaug 4,5 pH. Tai jeigu gert Coca-Cola, tai labai džiaugtųsi vėžinės ląstelės, nekalbant, kad ten kaip rodo bandymai ir metaliniai pinigai ištirpsta. Dabar gyvas maistas. Labai gerai aš tą vėl suvokiau, būdamas Indijai. Gyvas tai yra šviežias maistas. Ir kada ten esant 30 laipsnių temperatūrai, apgyvendino viešbutyje ir nėra šaldytuvo, aš labai nustebau. O jie dar daugiau nustebo. Kam man reikalingas šaldytuvas? Nėra ką laikyti šaldytuve. Nusipirkė turgui šviežių daržovių, vaisių, pasigamini ir jeigu maistas pastovi 3 valandas ir daugiau, jos yra nebešviežus. Reiškia, jie darė ir tą demonstravo man tik tam kartui. Nekalbu, kaip daugelis iš čia esančių sriubą verda 2 dienom, nesigilinkim geriau. Savaitę dar geriau. Dabar, kalbant apie mėsą, aš šiandien į vegetarizmą ar žalią maistą nepretenduosiu, tai ne mano paskaitos tema, bet žiauriai skamba, kad mėsa tai yra lavonų maistas, lavonas valgom. Jokios gyvybinės energijos ten nėra. Vitalinė energija yra tik tai daržovėse šviežiuose, vaisiuose ir dar, čia galima parodyti, kai kuriuose vaistažolėse ir netgi mūsų dvasiniai sferai. Ten irgi mes galim pasipildyti tos vitalinės energijos ir jogos pratimai, meditacija, mantros. Ir kas įdomu, man labai patiko tavo paskutinė eilutė. Visuomeniai naudinga veikla pagal tą Indijos veikalą. Tai čia
rodo, kad nereikia visą laiką kartot kažkokią tai maldą arba save tenai plakti ko nors, o reikia vietoj to skirti savo dėmesį, savo laiką ir visuomeniai naudingą veiklai. Praktiškai tai labdaringa veikla, darant kažkam tai gero, toks ir priežastis gauni duodamas. Gauni duodamas. Tai va dabar perinam prie to, kad ta energinė struktūra mūsų vakarų moksle ilgai nebuvo pripažįstama. Tam poveikį turėjo didelį Newtono mechanistinis žmogaus organizmo supratimas. Ir prieš porą šimtų metų pradžią energinį medicinai, galima sakyti, kad padarė Francas Antonas Mesmeris. Jisai, kaip čia parodyta, įrodė, kad iš žmogaus rankos susikoncentravus plinta kažkokia tai energija, ar tai elektromagnetinė, ar kaip jis pavadino fluidai. Tačiau fizikai, mokslininkai jo nepripažino ir į savo tokius, kaip čia parodyta, seansus demonstruodavo kur nors cirke. Tačiau jo atradimas ar pastebėjimas visiškai derinasi su naujoju mokslu, su Einšteino reliatyvumo teorija ir būtent su kvantinė fizika. Kas tai yra kvantas? Kad būtų paprasčiau, tai bet kuri elektromagnetinė banga arba šviesos banga plinta porcijomis. Ir tos porcijos yra vadinamos kvantais. Bet esmė tai yra tos dvi išvados, kurios čia parodytos. Kad kvantas įeina ir į materiją, ir į energiją. Ir tas daug amžių buvęs prieštaravimas, kad materija nėra energija, energija nėra materija, jis yra panaikintas. Ir negalima netgi pasakyti, ar kvantas yra materialus dalykas, ar tai yra banginė struktūra. Ir čia tinka, ir nors mokslininkai iki galo negali įrodyti, bet tas veikia, tas sudaro kvantinės fizikos pagrindą. Ir antra išvada labai svarbi, kad energija gali virsti materiją, arba kaip yra terminas materializuojame kažką tai, arba atvirkščiai materija virsta į energiją. Jeigu eiti toliau, tai būtų galima nueiti į pasaulio atsiradimą, pasaulio sutvėrimą, kur irgi prasidėjo nuo energijos elementarių dalelių sutirštėjimo, jeigu taip galim pasakyti, ir virtimų į materiją. Arba kas, pavyzdžiui, stebėjosi, arba galbūt netikėjo Indijos vienu iš šventikų Saibabos stebuklais daromais, kuris iš rankos paversdavo pelenus ir jeigu norėdavo, sukurdavo čia pat žiedą, tai yra jo mintis, jo energija virsdavo to jo norimo arba matomo fantomo, įvykdavo materializacija. Yra ir daugiau materializacijos faktų. Su šitom dviem išvadom mes galim eiti toliau. Dabar, mokslininkai ypatingai iki paskutinių metų tvirtino, kad tai, kas yra neišmatuojama, tai nėra mokslas. Kitaip sakant, tai, kas nėra apčiuopiama, nėra materialų, negalima įrodyti ir negalima laikyti mokslu. Tačiau reikia neužmiršti, kad mes gyvenam tokioj dviejopoj terpėj. Ir materialioj, ir nematerialioj. Mes ir patys esam sudaryti ir iš materialių dalykų, ir iš energinių, o visas pasaulis yra ir realus, ir taip pat egzistuoja kitas pasaulis, metafizinis, kuris nėra apčiuopiamas kaip kažkoks daiktas. Tot vėl, gerbėmieji, situacija pasikeitė. Atsiradus kvantiniai fizikai, pasidarė galima išmatuoti tai, kas buvo neišmatuojama. Ir daugelis dalykų, kurie buvo neigiami, jie dabar negali būti neigiami. Aš čia nenoriu detalizuoti, kokie atsirado aparatai, bet jie atsirado.
ir jie leidžia net ląstelės spinduliavimą užrašyti, molekulių, biomagnetinius laukus ir taip toliau. Dabar, gamtoje viskas turi savo virpesius. Kalbant apie kvantinius reiškinius, galime juos vadinti ir virpesių reiškiniais. Ir gyvi dalykai, ir daiktai, ir negyvi, ir mes visi turim virpesius, kurių dažnis yra skirtingas. Ir kiekvienas mūsų organas, kiekviena ląstelė turi savo virpesių dažnį. Tie virpesiai ir leidžia labai daug ką paaiškinti. Tarp kitko, tie, kurie labai netiki, nes nemato, tai aš pateikiu tokį klausimą. Sakau, ar jūs tikite virgulininkais? Tikit. Reiškia, daugelis žino, gal ir daugelį iš jūsų padėjo atrasti šulinius, kur yra vanduo. Lėktuvais kai kurie skraidinami ir atranda, kad yra metalas toks ar kitoks. Taip, tai kaip galima dabar paaiškinti, kaip čia atsitinka? Būtent pagal virpesius yra. Nu, vat, jūs jau galite vietoj manęs atsistoti. Tai iš tikrųjų tai taip yra. Nors ir knygose daugelis negali paaiškinti, bet mechanizmas yra toks, kad žmogus, tas virgulininkas, tos vėlelės tai yra antenos. Jis mintyje sukuria klausimą, ar čia yra vanduo. Ir antenos išspinduliuoja į aplinką tą jo atitinkamo dažnio signalą. Vanduo turi savo virpesius. Ir vanduo negyvas daiktas. Pajutęs, aš kitaip negaliu pasakyti, to virgulininko virpesius rezonuoja į juos, atsako ir grąžina atsakymą virgulininkui, jis pajunta ar tiesiog savo viduje, arba susiglaudžia tos virgulės ir jis gauna atsakymą taip arba ne. Tot kaip yra ir sudėtinga, ir kartu tapo galima paaiškinti. O tai yra kvantinės fizikos objektas. Ir atgrįžtant prie temos, visų mūsų organizmų biologiniai procesai yra susijęs su tais išoriniais ar vidaus energiniais informaciniais laukais. Apie tai dabar dažnai kalbama, dažnai tas terminas naudojamas. Kas tai yra tas energinis informacinis laukas? Tot čia aplinkui mūsų ir visoje gamtoje visatai jis ir randasi. Ar tai erdvė pavadinkim, ar laukų pavadinkim, bet čia visur yra informacija apie viską, būtent kas yra ir net apie tai, kas bus. Ta informacija nelengva paimti. Kai kurie aiškiaregiai gali paimti daugiau intuityviai, susiriša mūsų pasąmonę su to informaciniu lauku. Medituojant galima paimti tą informaciją ir nenorint kartais patenka į mūsų, jeigu atitinka kažkokius tai virpesius. Tot žmogus sugeba priimti aplinkos virpesius ir pats juos generuoja. Tai, kad tada taip sunkiai įrodinėjo Mesmeris prieš 200 metų, dabar jau mes žinom, kad, pavyzdžiui, elektrokardiogramą, širdies signalai, jie gali būti užrašomi per didelį atstumą nuo žmogaus, jie yra tokie galingi. O spinduliuoja pas mus ir kiti organai, spinduliuoja ir mūsų ląstelės. O tai visą tai ir sudaro kvantinės arba vibracinės medicinos pagrindą. Ir dabar truputį papildysiu jūsų biomedicinės žinias, o pirmą paminėsiu Nobelio premijos laureatą, kuris 88 metais nustatė, kad mūsų organizme baltymai, proteinai yra puslaidininkiai. Puslaidininkiai reiškia pralaidus elektromagnetiniams signalams.
ir kad molekulės tarp savęs bendrauja elektromagnetiniam lauke. Tai buvo nauja. Nauja buvo todėl, kad buvo manyta, kad bendravimas vyksta cheminiu pagrindu. Ar hormonai neša signalą, ar cheminės medžiagos, tai visą tai pasikeitė. Bendravimas pirmiausia vyksta elektromagnetinių signalų pagalba. Kas čia man dabar pradeda vis lysti į ekraną. Ir neina į priekį. Tai dabar galima netgi tokį pavyzdį pasakyti. Sakysim, alergija. Tai žinom, kad visi randamės vienam lauke, kur žydi gėlės ir vieni gauna alergiją, kiti negauna alergiją. Tai grįžkim dabar prie to, kas parodyta ir prie mūsų, ir prie mūsų supratimo apie alergiją. Reiškia, kiekvienas žiedas, kuris kažkam tai sukelia energiją dėl savo cheminės medžiagos, į žmogų pirmiausiai patenka kvapo elektromagnetinis signalas. Ir vėl, jeigu žmogus į tą signalą atsako, rezonuoja savo virpesiais, jis jį priima ir suserga, tampa alergiškas. Jeigu nepriima to dažnio, jis alergijos negauna. Čia yra labai naujas priėjimas ir jau dabar yra pradėta, jo literatūroje yra nurodymų, kad būtent pakeitus žmogui atitinkamų receptorių dažnius, jis gali savo ramiai vaikščioti po tos laukus, kur anksčiau negalėdavo vaikščioti dėl žydinčių augalų. Dabar toliau, kas sudaro galimybę žmogui būti tokiu subjektu energetiniu. Tai čia yra parodytos ląstelių molekulės. Pirmiausia, jos tai yra piezokristaliniai puslaidininkiai. Ir jų forma, tokia spiralinė, labai padeda tarnauti kaip antenos. Reiškia antenos, kuri pagalba molekulės ląstelės gali ir siųsti signalus, ir jos gali priimti. Čia yra fantastiškas piešinys, bet panašiai galima įsivaizduoti bendravimą ląstelę su ląstelė visam organizme. Principas yra tas, kad kiekviena ląstelė, kaip hologramai, žino apie viską, kas vyksta visam organizme. Kiekviena ląstelė turi tiek protą, kad ji apie viską žino ir būtent ir apie ją žino visos ląstelės. Tas bendravimas vyksta būtent subatominiam lygyje elektrinių magnetinių signalų pagalba. Ir dar įdomiau, kad tai vyksta greičiau negu nerviniais signalais. Tam padeda mūsų organizmo ypatinga struktūra. Mūsų visas organizmas yra užpildytas matrica, tai yra jungiamasis audinys, kuriame reikia pabrėžti, kad jo 70% sudaro kolagenas. 70% kolagenas, kuris vėl turi puslaidininkių savybės. Reiškia, puikiai gali per tą matricą plisti impulsai. Tame matrikse telpa viskas. Ir mūsų nervinės ląstelės, ir kraujagyslės, ir atskiri elementai. O jungiamasis audinys, medicinoje vadinamas yra fascijomis, jis persmelkia visą mūsų organizmą. Kas tai yra ta fascijos? Tai yra apvalkalai, kiekviena iš jūsų gamindama mėsos puikiai žinote apie raumenis, kur gaubia jos plėvelė. Taip pat jinai apsupa kaulus, apsupa nervų ir kraujagyslių pluoštus. Tai tie apvalkalai arba fascijos, jos yra taip pat puslaidininkiai. Ir kvantiniai laukai, kvantiniai signalai plinta greičiau negu nerviniais impulsais. Tai yra visiškai nauja.
Ir aš studentų kartais klausiu, sakau, kaip jūs paaiškintumėte tokį bandymą? Prie žmogaus pado pridedam elektrodus, detektorinius elektrodus ir įtarim žmogų kur nors į viršugalį. Po kiek laiko tie elektrodai gaus signalą? Gabūs studentai žino, kad nerviniai impulsai plinta 702-76 metrus per sekundę ir apskaičiuoja. Aš sakau, ne, sakau iš karto, tą pačią akimirką. Todėl, kad plinta ne nervas, o tos signalus aplenkia fascijos, apvalkalai, supantis nervus ir per juos ateina žymiai greičiau, negu studentams atrodo. Kas vyksta dabar mums mankštinantis? Vat labai dabar yra propaguojami tie visokie stretchingai, kaip gerai pasitempimai ir taip toliau. Tai jų metu formuojasi piezoelektriniai signalai. Reiškia, vėl mes einam prie energetikos. Ir jie būtent skatina persitvarkyti, adaptuotis, o dėl ko fizinė mankšta kažką tai padeda, vysto ir taip toliau. Tik va čia vienas yra perspėjimas vėl apie mobilius telefonus kalbant, kad tie piezoelektriniai signalai, kurie kyla mums lankstant sąnarius, tempint ir taip toliau, jie pagal savo virpesių dažnį labai yra panašus į mobilių telefoną arba atvirkščiai. Ir mobilūs telefonai gali iškraipyti tos mums svarbius reguliuojančius signalus. Dabar tie paprasti dalykai, kaip prisilietimas prie rankų, čia galima būtų pasakyti ir apie masažą, ir paglostymą ir taip toliau. Vėl pirmoje vietoje poveikis yra ne mechaninis vien, bet būtent energinis. Signalai per tą mūsų jau minėtą matricą pasiekia visus mūsų organus ir signalus. Dabar aš norėčiau dar vieną pavyzdį paduoti, kur faktiškai tik kvantinė fizika gali paaiškinti. Jau nuo senovės yra žinoma ajurvedai tokia procedūra, kuri vadinasi širadgara. Tai yra karšto sezamo aliejaus lašinimas trečios akies srityje. Tai žiūrėkit, kiek čia mistikos yra. Niekur vadovėliuose nenurodyta nieko apie tą trečiąją akį. Prie ko čia karšto sezamo aliejus ir poveikis, kuris tikrai yra žinomas. Ajurvedai, kada skauda pacientui galvą, sunki galva yra ir panašiai, rekomenduojama šitą procedūrą. Ištyrus kraują pasirodo, kad jau už kelių minučių kraujyje po tos procedūros pasikeičia melatonino kiekis. Pas tos, kurie serga depresija, melatonino koncentracija yra labai maža. Ir jau po kelių minučių po šitos mistinės procedūros atsiranda tai, kas yra susijęs su kankorėžinė liauka. Su kankorėžinė liauka, kuri randas kažkur kaukolės bazė, kaukolės užpakalį smegenų. Kankorėžinė liauka, kuri produkuoja melatoniną ir tada melatonino ir serotonino santykis pasikeičia, praeina depresija ir taip toliau. Kokiu būdu signalas iš tos srities pasiekia tą kankorėžinę liauką? Be abejo, atitinkamo dažnių impulsais, tai yra kvantiniais laukais. Dabar reikia paminėti ir skysčius mūsų organizme. Žinom visi gerai procentus, aš nekalbėsiu apie juos. Žinoma, nereikia įsivaizduoti, kad ar kraujo plazma, ar ląstelė, ar smegenyse skystis yra panašus į tą, kurį mes išgeriam. Jis struktūrizuojasi, virsta klasteriais ir taip toliau. Ir svarbiausia, tuo metu jis įgyja irgi laidininku tampa, įgyja lazeriui panašių savybių. Gerai visi turbūt žinote tarp Emoto, Japono darbus, kur jisai parodė, kaip atrodo šaldyto vandens kristalai. Kairiai pusėje vanduo paimtas iš užteršto šaltinio. Kada jis yra užšaldytas, kristalai, matote, netvarkingi, chaotiški. Dešiniai pusėje
tie signalai iš švaraus šaltinio rodo gražią heksaformą, yra tvarkingi, gražu žiūrėti. Tai to neužtenka, kad vanduo parodo, koks jis yra. Bet jis turi atminti. Ir jeigu ta vandens bonkutė, kur parašyta 999, kažkoks pragariškas skaičius, ar ne? Jeigu ant tos bonkutės užklijuoti užrašą, vanduo, mes tau esam dėkingi, tave mylim, tau dėkojam, bet tavęs negalim gyventi, vėl užšaldžius tą vandenį, pavertus kristalas, jis pasidaro toks kaip dešiniai pusėje. Reiškia, jis turi atminti. Ir belieka mums pagalvoti, kiek pas mus yra sukaupta mūsų tų skistoj terpėj apie viską, ką mes galvojam, kaip kiek užteršti. Galų gale, nauji metodai įrodo, kad tą, ką Mesmeris darė, galima ir be kontakto siųsti energiją kitam žmogui. To užsiima energoterapeutai, užsiima ekstrasensai, kurie sukelia tiek daug abejonių. Nors aš nežinau, kodėl tiek yra abejonių, nes vienas iš gerų ekstrasensų buvo ir pats Kristus. Kaip matome, piešinėje gydė kažkokį tai pacientą. Iš tikrųjų, tai kas daugiam kelia abejonių, vėl mokslas leidžia užfiksuoti, užrašyti. Čia yra kiniečių čigun meistro, viršui kreivė ramybei ir ant patinė kreivė rodo, kai jis susikoncentruoja ir siunčia savo energiją pacientui. Aiškiai galima išmatuoti impulsus, kurių dažnių vidurkis 7-8 Hz. Kaip plinta tie impulsai, yra dar įvairių teorijų, bet faktas yra, kad jie yra. Nežinau, kiek iš jūsų tiki ekstrasensais, be abejo, gal didesnė dalis yra šarlatanų, norinčių pasipelnyti. Bet yra ir tų, kurie tą energiją, kaip dabar matote, turi. Paprašyčiau dėl įdomumo pakelti rankas, kiek iš jūsų yra žiūrinčių ekstrasensų mūšį televizijos laidą. O, klausykit. Malonu būt tarp jūsų. Kitose auditorijose būna mažiau. Iš tikrųjų, aš rekomenduočiau ir kitiems žiūrėti, nes tai yra tikrai nepaneigiami dalykai. Ir kadangi jūs žiūrite, tai ir aiškinti to daugiau nereikia. Dar daugiau, jeigu patalpoje yra galingas magnetas, tai įsimagnetina netgi žmogaus pirštai ir, kaip matote, metalo rutuliukas laikosi be nieko tarp įmagnetintų pirštų. Tot vienaip ar kitaip žmogus yra rezonansinis kontūras ir turi skystų kristalų savybės ir priima įvairius signalus iš išorės. Aš išvardinau daug tokių signalų, kurie yra natūralūs, kaip žemės magnetinis laukas, atmosferos spaudimas, karštis, šaltis ir taip toliau. Tačiau yra ir tiek, kurių mes dėja nematom, tačiau į mus veikia. Aš dabar neturiu garantijos, kad kas nors į mane nesiunčia irgi kokius nors blogus impulsus ar panašiai. Užtat aš ir gerus, ačiū labai, užtat aš ir išskyriau, kad nebūtinai fiziniai elementai, fiziniai objektai, bet ir mūsų mažiausiai apčiuopiami mintys, žodžiai, ketinimai, irgi jos reikia priskirti tos signalus, kurie į mūsų ateina, kurios priimam ir kurie gali veikti teigiamai arba neigiamai. Kas jos priima? Tuot schema daugelį iš jūsų ar visiems žinoma, kurios tačiau dar nėra ne viena medicinos vadovėlėje. Tai yra mūsų energinė sistema su parodytom 7 čakrom, jų yra ir daugiau, kanalais, kurie eina priešai stuburą, elektroakupunktūros taškai,
akupunktūriniai taškai ir energiniai kanalai. Būtent į juos patenka aplinkos kosmoso energija, juos priimam, perdirbam ir kaip čia jau parodyta, galima netgi nustatyti jų energetiką. Pavyzdžiui, kinų ta energija plinta su vidutiniu dažniu 60 GHz, o jam energija 120 GHz dažniu. Taip, kad ir čia vėl kvantinė fizika pateikė savo įrodymus. Ta sistema yra ir jinai veikia. To dabar belieka kalbėti, kad mums svarbu yra, žinant, kad mes esame energinė sistema, laiku nustatytos balanso sutrikimus. Tam yra daug būdų. Jeigu dar kartą grįžti prie tradicinės medicinos, tai ir rytų medicinai, kinų ir ajurvedos, jie šitą sugebėdavo padaryti netgi vien iš pulso. Ir taip pat pasiūlydo daug gyvybinės energijos korekcijų būdų. Mūsų pasaulyje vienas iš būdų nustatyti, ar nėra patologinių iškreiptų virpesių kokiam tai organe, tai yra vokiečių folio mokslininko pasiūlytas biorezonansinis kompiuterinis diagnostikos metodas. Jau daug kur yra kabinetai, kur atlieka tos tyrimus. Čia parodyta, kaip folis vienam iš akupunktūros taškų, elektroakupunktūrą atlikdamas, užfiksuoja paeiliui kiekvieno mūsų organo virpesius. Jeigu jie yra sutrikę, yra galimybės dvi. Viena tai senesnė, panaudoti homeopatinius preparatus korekcijai, kita paduoti per tą tašką į tą organą normalius impulsus ir, populiariai sakant, užmušti tos patologinius. Dėl homeopatijos vėl yra daug abejonių, daug kritikos ir norėčiau paklausti, kas iš jūsų pakelkit rankas tiki homeopatiją. Tie patys, kurie ir žiūri ekstrasensų mūšį, ar ne? Kažkas panašaus. Matot, kaip galima tikėti, jeigu kažkoks tai preparatas yra atskleidžiamas iš jo 20 kartų skiesto lašo, tas lašas dar 20 kartų ir taip toliau, ir jūs dar tikite, kad ten yra nors kiek tos sudėties. Turiu pasakyti, kad jokiais aparatais negalima nustatyti, kad ten liko nors kiek tai tos medžiagos, kurią naudojame. Tai ar dar tikit? Aš jūs provokuoju. Iš tikrųjų, tai vėl mintimis grįžkim prie to parodyto japono Emoto kristalus vandens, kurie atsimena. Tai įvedus į vandenį skystį kokią tai cheminę medžiagą, kokią tai homeopatinį preparatą, įsirašo atmintyje, įsirašo to preparato cheminę formulę. Ir jau nelikus substancijai, lieka atsiminimas apie tą cheminę formulę, kuri ir veikia. Ir tą pačioj, aš jau drįstu kalbėti apie naują dalyką, apie elektroninę farmakologiją. Tai yra gydymą ne vaistais, ne cheminė medžiaga, kuri tiek sukelia pašalinių šalutinių poveikių, nesuderinamumą ir taip toliau. Kiekvienas iš jūsų matėt, kaip atrodo vaistų dėžutėje aprašymas. Tai tokio irgi aprašymas tiek apie vaistą, kam jis tinkamas, o kiek apie tai, kas gali atsitikti, ypatingai aš atidžiai žiūriu, jeigu nėščia moteris esu, ar panašiai, kiek perspėjimų visokių. Tad visą tai atpultų ir tada lieka klausimas, tai kodėl dar čia Klaipėdoje nėra vaistinės su elektroniniais vaistais? Žinot atsakymą, ar ne? Žinom, farmacininkai. Biznis. Paprašysim dekaną. Kaip jūsų nuomonė?
Nu, kaip tikras medikas jis konservatyvus, dar reikia laiko. Be abejo. O iš tikrųjų atsakymas yra labai paprastas. Tai yra visiškai nenaudinga farmacininkams, visai farmacinė industrija. Čia ir komentarų daugiau nereikia. Nu, yra jau sukurti aparatai biokorektoriai. Čia aš nenoriu sustoti, kaip atrodo fizikos prasme tie impulsai sveikų ląstelių, bet tie aparatai yra sukurti, aš tokį aparatą irgi turiu, labai efektyvus. Ir galima būtent panaikinti jo patologinius virpesius. Todėl kyla... Gerai, išlaikysiu. Klausiu, ar nenukrysiu, ar nepavargau. Tai vat, kyla tokių gražių idėjų. Pavyzdžiui, kasmet mes sutinkame naują gripo formą. Todėl, kad tie mūsų virusai, ne mūsų jie aišku, pastoviai mutuoja, prisitaiko prie tų ar kitų vakcinų ir mes nespėjom. Tai čia vėl, atradus koks ateina virusas, galima aparatą įvesti antivirusinius impulsus ir užmušti jį. Jau dabar atsirado dantų pasta, kuri apsaugoja nuo ėduonio. Kyla galimybė elektromagnetinės vakcinacijos, nereikės jokių įdūrimų daryti ir taip toliau. Labai didelės perspektyvos, aš aišku, čia nesiplėsiu, gyvulininkystė, maisto pramonė ir taip toliau. Dabar dar vieną paliesim dalyką, apie kurį prieš kokią 30 metų, 40 bijota kalbėti. Tai apie aurą, biolauką. Ir tai yra vėl apčiuopiamas dalykas, kad tikrai mūsų kūną supa energinis laukas, jį galima vadinti biolauku. Ir jis sudaro tą mūsų energinį apvalkalą biofotonai. Ir būtent jis labai yra svarbus priimant ir skirstant tą energiją, vitalinę energiją. Kaip įrodėte, jis susidaro iš biofotonų. Galybė tų biofotonų pastoviai juda iš mūsų ląstelių, iš DNR, neša tą informaciją į išorę, į tą biolauką. Nepaprastai didelės talpos informacija, daugiau negu 4 megabaitų. Ir iš išorės tie biofotonai paima atėjusią informaciją, kurią gaunam, ir ją neša į organizmą, jinai greitai plinta matriksu ir taip toliau. Ir tai būtent reguliuoja mūsų organizmo funkcijas, aktyvuoja ar deaktyvuoja visus procesus. Pradžia surasti biolaukui gal prasidėjo nuo sibiriečių mokslininkų vyro ir žmonos Kiriliano, kurie atsitiktinai, kaip čia parodyta, kairiai po rentgeno aparato turėjo pakišę, tai yra atsitiktinai ten atsirado lapas, ištraukė tą lapą ir pamatė, kad rentgenogramą tai yra ir jo vidury švytėjimas. Pabuvus lapui, jam džiūnant, tas švytėjimas mažėja. Pakišus plaštaką vėl matosi, kad apie ją yra švytėjimas. Tas Kiriliano mokslas labai greitai išsiplėtė. Vien Amerikoje yra 27 Kiriliano institutai, kurie tą efektą tyrinėja. Tiesa, ne viskas skelbia, matyt, kai kas yra ir neskelbtina. Dabar jau to metodu galima pasinaudoti. Vienas geriausių būdų tai yra Korotkovo, Peterburgo mokslininko, kurie labai paprastai 5 pirštus prispaudžiame prie specialių daviklių, kompiuterių pajungto ir tenai užfiksuoja išretintam dujų lauke tą spinduliavimą, kuris ateina į mūsų pirštus. Tai yra ir elektronai, fotonai, ir jonų video signalai. Ir kompiuteris jos perdirba ir gauname biolauko vaizdą. Nu, nespalvota, galėčiau parodyti spalvotą, kuriame atsispindi ir galima įsivaizduoti bendrą situaciją, geras ar blogas.
geras kairiai, po treniruotės sunkius arba rungtynių subyra, biolaukas pasikeičia. Galima išmatuoti atskirų organų biolauką. Ir kaip matot, išvadą jūs patys galite padaryti. Jeigu naudojam kažkokias priemonės organizmo atstatymui, tai čia būtų puikiai kontrolė. Ar atsistato iki tiek, kaip yra kairiai, ar neatsistato, ar geros tos priemonės, ar galima tą ligonį, pavyzdžiui, operuoti, gal jo biolaukas yra tą dieną ar tuo metu blogas, gal reikia jį pagerinti, pastiprinti, tik tada atlikti kažkokį tai veiksmą ir taip toliau. Tai yra didelės galimybės skanuoti mūsų organizmo būklę. Mažiausiai, žinoma, mes, medikai, dar chirurgai, kalbėdavom apie sąmonę. Deja, sąmonė nebėra vien filosofų objektas. Tai yra irgi mūsų energinio kūno dalis ir kiekvienos mūsų emocijos, mintis, žodžiai, ketinimai, tai yra irgi tam tikro dažnio banginė informacija, kurio jau galima tirti kvantinės fizikos metodais. Ta, ką aš dabar kalbu, nedingsta, jau įsirašo į mūsų supantį tą energoinformacinį lauką, iš kurio taip sunku kažką paimti. Tačiau, žiūrėkit, mes savo kalboje dažnai sakom, atėjo mintis. Paklauskime, iš kur jie atėjo? Atėjo mintis, iš kur jie atėjo? Iš aukštai kažkur rodo man. Tai dabar smegenys yra žiūrima taip, kad smegenys gal yra panašios daugiau kaip radijo imtuvo, kur atitinkamai laidai pasukam, kad dažnis būtų toks ar kitoks, kuris gali regeneruoti informaciją, o psichiniai procesai vyksta už smegenų ribų. Tai yra, smegenys nėra panašios į kepenis, kurios gamina tulžį, o smegenys gamina mintis. O jos tai yra tik tai kaip biologinis interfeisas. Ir tai yra piešinys, kurį labai noris, kad jūs atkreiptumėte dėmesį. Darant kokius nors bandymus, jeigu juose dalyvauja žmogus, tai kelia dažnai nepatikimumą. Žmogus gali meluoti, gali apgauti, kad jis tą jautė, matė ar panašiai. Čia yra paprastas eksperimentas, kuris padarytas su augalu, su žibuokle. Kairiai pusėje yra eksperimentatoriaus piršto aura, graži aura. Jis pagalvoja, kad sunaikins žibuoklę. Ir trečias punktas, dešiniai, žibuoklė kerta jam atgal. Suyra to eksperimentatorius graži aura. Tai kokie komentarai? Jau seniai šitas liaudė yra sakoma, ką blogo kitam siunti, to kaip bumerangų grįš atgal. Vat ir įrodymas yra ant augalų, o visas tas procesas tai vėl yra kvantinių laukų mechanizmas. Todėl netenka dar kartą nebent pabrėžti, kokią reikšmę turi žodis bendrai, gydytojas žodis, psichoterapiniai metodai, jie visi yra įrodyti ir hipnozė, ir savitanga, ir meditacinė joga ir taip toliau. Bet aš išskiriu žodį placebo. Visi gerai žinote, taip? Kad placebo, nors toj tabletė, kuri galbūt yra tos pačios spalvos kaip ir kita, neturi tos cheminės sudėties, o duoda apie 30, net 50% teigiamo efekto. Tai kaip čia yra, kad niekas duoda tokį efektą. O yra taip, kad tai nėra niekas. Placebo tai yra pirmiausia. Iš vienos pusės dalyvauja žmogus, gydytojas, kuris turi autoritetą, kuris rekomenduoja, ir iš antros pusės pacientas, kuris tiki, kad visą tai jis gauna. Ir jo tas tikėjimas užsuka visus mechanizmus, kaip ir bendrai mūsų mintis. Ar kokia nors baimė sukeliantis signalas, ar kas taip pat
pradeda plakti greitai širdis, padažnėja kvėpavimas, vyksta kitokie metaboliniai pakitimai. Taip ir čia įsivaizdavimas, kad jis gavo tikrą vaistą, užsaka visus tos mechanizmus ir jeigu daktaras yra labai patikimas, labai didelį autoritetą turi, galbūt poveikis ir daugiau negu 50%. Ir taip, kas sakoma buvo rytuose, kad dauguma ligų nuo galvos dabar yra labai pripažįstama ir vystosi jau ta vadinam psichosomatinė medicina. Didelis dėmesys kreipiamas ir į stresus, į išgyvenimus, kurie sukelia ir fizinius, ir netgi anatominius pokyčius. Ir vėl, sakysim, įrodymai užtektų psichoneuroimunologinius eksperimentus atlikti. Jeigu yra dvi grupės savanorių ir vienai grupiai rodo gražius vaizdus, graži muzika ir taip toliau, o kitai siaubo filmus, žmogžudystės, kraują, tai paėmus tirti kraują, jau iš karto labai gerai žinomi mokslininkams imuniniai faktoriai, aiškiai pablogėja, aiškiai gaunasi neigiamas poveikis į mūsų imuninę sistemą. Apie energiją, tą vitalinę energiją mes arba išsaugojam ir išlaikom balansą, arba patys per save jos nustojam, jos netausojame. Vat man teko stebėti japonai, su kuriais dalyvaudavo mokslinėje konferencijai, kad sėdi ir net prezidiume užsimerkia. Miega, nemiega, matau, kad nemiega. Ir pakalbėjus viską girdi. Kodėl jie užsimerkia? Todėl, kad iš dalies, o iš dalies dėl to, kad mūsų regėjimas, kai dirbam, nepaprastai daug energijos paima. Ir jie taupo energiją. Aš nesiūlau jums dabar užsimerkti, jūs nieko nematysit. Bet aš čia išvardinau be galo daug visokių dalykų. Negatyvių daugiausiai, kurie atima mūsų energiją. Būtent tą vitalinę energiją. Jeigu mes pykstam, konfliktuojam, kažką tai smerkiam, ar iš kitos pusės žavisim, garbinam ir taip toliau, tas pareikalauja daug labai energijos, perteklinės energijos. O jeigu pareikalauja perteklinės energijos, tai gali ir sutrikdyti tą energinį balansą, nuo kurio mes ir pradėjom savo kalbą. Priklausomybės įvairios tiesiog čiulpia iš mūsų energijos ir suardo tą pusiausvyrą. Aš čia turiu galvoje ne tik tai, sakysim, priklausomybė nuo alkoholio, rūkymo, narkotikų ir taip toliau. Mes turim tą priklausomybę aibę. Pavyzdžiui, televizija arba kompiuteris. Tai mus pavergia. Kiekvienas televizijos kanalas nori turėti kuo daugiau energijos, kad kuo daugiau galėtų pavergti tų klausytojų. Ir mes įsijungdami į sakysim, kanalo energinius dažnius, atiduodam, prarandam didelį dalį savo energijos, nes įsiurbiam. Tai čia būtų galima daug kalbėti, bet noris pasakyti ir ką daryti. Tai yra geriausias dalykas nepriduoti per didelės reikšmės. Kodėl mes žiūrim į kažkokią tai kanalą ir negalim išjungti laiku televizorius? Todėl, kad per daug sureikšminam. Kodėl mes konfliktuojame, namuose, sakysim, vyras su žmona. Ir esam scenoje, vienas vaidam ant kito kažką tai, o pabandykim nulipti nuo scenos ir pasižiūrėti žiūrovo akimis į šoną. Ir atrodys taip juokinga, kad dėl tokių menkniekių. Ir eikvojam savo energiją, gal vienas tą energiją ir paima, o gal abudu praranda. Ir didelę reikšmę turi ir grupinė energija. Čia parodytas gana moderniškas piešinys, kai vienam iš, sakysim, ligonio grupė stengiasi sukoncentruoti ir nukreipti į savo energiją, kad ją grąžinti, ją sustiprinti. Bet laukinėse tautose jau seniai buvo tai
žinoma, susijęmi šauka apie laužą, ten įeina į transą, todėl kad tą energiją galima perduoti. Galima perduoti energiją ir įvairiais vizualizacijos terapijos būdais, apie juos aš čia neturėsiu kada kalbėti. Galima medituojant, galima atliekant mentalinę treniruotę ir galų gale sudarius savyje siekimų tikslų programą, tai būtų energinė, kuri ima veikti ir materializuojasi ir perdodama į mūsų kūną. Toj salėje neretai būdavo minimas Vidūnas ir noriu jūsų paklausti, ar sutinkat, kad jis švietė? Švietė jo veidas, taip švietė jo akis ir jis apie tai pats rašė, kad žmogus spindi, kai yra žmoniškai prakilnus. Iš tikrųjų sugebėjo pasiekti kūno, dvasios ir sielos darną harmoniją su gamta fone. Pasirodo, švietėjimas yra būdingas visiems, tik tai jis yra nematomam lygyje, kai kurie gali pamatyti. Ir jo daugiau žmogus turi kvantinės energijos, jo dažnis yra vibracijų didesnis, jo jis yra dvasingesnis, to jis ryškiau švyti. Švyti ir įvairius brangakmenį, kurie naudojami ir akmenys terapijai. Labai užmiršta pas mus spalvų, garsų, aromatoterapija. Visa tai yra kvantinės medicinos pagrindas, vieni iš kvantinių metodų. Tie kvantiniai medicinos aspektai, jie neprieštarauja mūsų jau žinomiems fiziologijos, biochemijos ar molekulinės biologijos dėsniams, o tik tai papildo. Ir tai, ką aš kalbėjau, didelė dalim dabar suartina mokslą ir tikėjimą. Daug kas gali tapti suprantamu, tai kas buvo neapčiuopiama ir žinant, kaip veikia mintis, kaip veikia maldos ketinimai, kaip jie gali materializuotis. Ir jau į pabaigą, nežinau, jūs labai pavargo turbūt. Ne. Vienas iš mano gerbiamiausių mokslininkų dėl savo įvairiapusiškumo, Leonardo da Vinci, jis atlikinėjo skrodymus ir nustatė, kad kraujagyslės į senatvę taip susiaurėja, užsikimšdamos, kad faktiškai žmogus miršta nuo to, kad susikaupia šlakai, sutrinka kraujo apytaka ir taip toliau. Tai jis yra pilnai teisus, bet aš čia noriu parodyti, kad galima lygiai užsiteršti ir dvasinį prasme. Nemažiau svarbu yra ir dvasinis įsivalymas. Nuo to priklauso irgi didelė dalim žmogaus amžius. Pas mus kažkaip priimta galvoti, jau sako, aš gavau gerus genus iš tėvų, mano tėvai ilgai gyveno, turiu šansų ir aš. Iš tikrųjų, tai žmogus nėra genų vergas, o yra šiek tiek kitaip. Ir čia norėtus parodyti, jeigu pasiseksų, čia kaip tas raudonas taškas nenueina. Mėlyna spalva yra pažymėtos 2 chromozomus. Ir jūs galite be rodymo pamatyti, kad prie jų yra tokios odegėlės, jos vadinasi telomeromis. Kairiai pusė telomera yra ilgesnė, dešiniai trumpa. Tai žmogus gimsta su ta ilga odegėlė, o su amžiumi trumpėja ta telomera ir kada visai sutrumpėja, žmogus miršta. Tie, kurie gimsta su trumpa telomera, gyvena trumpai. Tai iškilo turbūt kiekvienam klausantis klausimas, ar negalima pailginti. Ir kaip būtų galima pailginti. Tai įdomus toks dalykas, kad telomera, ją veikia telomeraza, fermentas, kuris sudaro 3 amino rūgštis
jų organizme nėra, jos yra sintezuojamos iš gamtoje esamų 3 amino rūgščių, kurių daugiausiai yra išrūgose. Tai jeigu yra švari pieva, švari karvė ir gerai pagamintos išrūgos, tai galima pailginti telomerus. Kai aš tą sužinojau, aš gyvenu Kulautoje, paprašiau kaimyno ūkininko, atvežė man butelį tų išrūgų. Kai panaudoja, dabar dar iki šiol nekartoju to. Bet čia jau jūsų problema. O man svarbiausia yra konstatuoti, kad virš genų yra epigenetiniai faktoriai, virš esantis faktoriai. Ir jie ilgina telomerus. Tai yra pozityvus mąstymas, teigiamos emocijos ir mintis, dvasingumas, maistas šviežus, ekologiška aplinka. Taip, kad yra daug būdų man baigti paskaitą optimistišką, jums išlaikyti optimizmą ir būkite pozityviai nusiteikę.